ką laukia sunkios varžybos, vis tiek tas aštuntukas viršutinis, tai reiškia, kad žaisim prieš visas stipriausias to mūsų turnyrinės netelės komandas, taip kad tikrai laukia sudėtingos rungtynės ir kiekvienas rungtynės reikės atiduoti visą savo jėgas. Manau, vis tiek visai komandai norisi, aišku, pikta, kad sužaidėm su Riteriais B 1-1. Tai manau, po tų rungtynių dabar visi bus dvigubai labiau motyvuoti ir tikrai stengsis ir norės paimti pirmą vietą, nes visgi pirmą vietą tai yra pati geriausia ta vieta. Taip kad tikrai visi atiduos savo jėgas ir stengsis ir manau, viskas bus gerai. Na, gal nemanau, kad bus tos rungtynės tokios skirtingos, bet manau, kad bus jos tokios labai sungės ir mum, ir Vyčiai, nes ir mūsų gera komanda, ir sakykim, kad ir naujai tie 5 žaidėjai, bet mes ir susižaidėjų esam, per treniruotės treniruojamės kartu viską, taip kad laukia sungės ir labai atsakingos rungtynės ir mums, ir jiems. Na, mūsų, kaip čia sakyti, įvarčių realizavimas, mes jeigu realizuosim daugumą mūsų progų, tai manau, kad tas ir lemtų, jeigu mes realizuosim daugumą progų savo, jeigu išnaudosim jas, aišku, pirmą reikia susikurti. Susikursim, jeigu išnaudosim, tai tik, manau, tikrai laimėsim rungtynės. Na, kaip čia pasakys, nu, mes pažįstame tą žaidėją, žinome, kad jie ir gerai gynasi, taip pat ir labai aštrus atakoje, taip kad, aišku, pasišnekame, kartais pasiekėme vienas su kitais, kad laukia rungtynės, susikaupkite, aišku, ir mums sako susikaupkite, taip kad, na, laukia atsakingos rungtynės. Prenumeruokit mūsų kanalą.